No, how will I post it on Instagram? Sieht man die ganzen Ballons? Ja, ja, ja. Det er tykker næsten. El río, ¿eh?
Thank you.
Than in Belgium. Thank you.
Thank you.
kaip nuplakusią batą. Gabrieliau. Jeigu pats
Taigi, Tomas Kulikauskas, Andrius Rikašius, Sigitas Gailius, Pavel Jūtų. Kadangi mes koncertą pavadinom įtinių zonų, tai skambės įvairių šalių kontinentų tautų muziką. Ir dabar mes klausėme na kūrinį, kurį parašė serbų kompozitorius Nibojša Jovas Žitkevič. Jis padarė tokį įdomią kompoziciją, kur trys muzikantai grojo ant vieną didelį instrumentą, didelio būdno. Ir pavadino trio per uno, trys ir ant vieną. Yeah.
Aš kaip nenoriu paskui atėjau, visgi paėjau iš to laiko.